Nu, tu net žino galvą, gal nusprogs, ne, tai kas čia padlas, nu, blėt, vat, nu, kokia padlas, nu, nutraukė, nu, gerai, nu, kas skaičiuoji dar kartą. Trys, du, vienas, grįžtam prie matricinio erdvių. Aš sakau, nukertam šlangas nuo bitininkų vyrų, kiek yra pasijungę prie Jurgos. Žinau, daug bitininkų yra kažkokie. Nebūtinai jos asmeniniai vyrai, bet 17 kažkaip yra 17. Tai palau, gali būti ir iš praėjusių reinkarnacijų, kai jinai nieko nekerta. Negatyviuose nieko nenukerta. Tai va, mergaitė visą tempia balastą. Davai, nukapuojam tą šlangą, Salina, išmetam. Dabar pažiūrėk, tada yra karminių šlangų visokių dar, pavyzdžiui, gal karmos kažkokių šlangų nepalydimo. Yra šešios kažkokios. Va, kertam šešias. Širdies visos eina. Va, prašom, prašom. Nu. Ir tada pažiūrim dar klasterį, pavyzdžiui, klasterį, šeimos dar, genealoginių tokių mėgų. Ir dėna kažkokie tai, bet ne kaip karminį kokie ryšiai, bet kaip kokie, nežinau. Nu, palas, kaip atrodo, žinai, kai nepritampi prie klasterio, bet vis tiek kažkaip tave įtakoja. Tad tai tokios kaip šlangos, sakykime, ne? Kaip išsigandau, kad neįsirašė įrašas, kad nutraukė, net galvo pradėjo tinkstis šokinėti. Sakau, bet kas čia, taip čia tas reptas padla, žinau. Nu ir matrica, nu čia prie jos labai smarkiai kapuoja informacija. Na, žinau, visada reikia rašyti per tuos aparatus. Gerai, Elina, dabar žiūrėk, tai ką jai buvo padaryta, kiek procentų, ką jai prakrapštė tenai? Pas Jurgį. Kur tenai? Mūsų. Pasgi mūsų pusė parė. Ką čia iškrapštė? Pažiūrėk, kas dedasi, Elina. Ne, nepakrapštė, jeigu Elina tą sako, kad atsit nenori, kad Jurga tipo nenori, kad šnekėtų apie ją. Nu, kažkai čia briedai. Čia per nesąmonė. Tai Elina, kas ten, ar aštunkoja? Nėra nuo jų, Elina, nuo jų informacijos tos... Tai jis tas aštunkojas, kur pirmoji vietoje buvo. Gerai, jau nėra kažkokios iškryptos informacijos nuo jų lauko nuskaitimo. Žiūrėk, ar juk viską išmes, ką? Filtrai. Filtrus visus išmes, jei, aha, gerai, mergaitai. Nu, brali nukirto hipnozę, nu, nieko, svarbu, važiuom toliu, kad jis rašė. Tada, aha, viską, dabar dar kartą ją apsuk, pažiūrim jos. Bitininkus nukirpom jau, klasterius nukirpom. Nukirpom. Viską čia jau nukirpom. Iš erdvių. Išorinės šlangos nuo kitų asmenų, nesakykime, jinai tokia labai gerėti ir leidžia, sakykime, kitam asmeniui influencuoti jos. Manipuliuoti. Kaip ir savijautą, sakykime, nu manipuliuoja labai daug, kas, ne, žinai, va, kad gal ir nesugeba pastovėti už savęs, dėl tos gėdos jausmų, ne, dėl savęs nepasikeimo. Ir leidžia kitam, sakykime, nuspręsti kažką tai už ją. Ne, reikia dabar nagučius. Jis nusileidžia dažnai, ne, va, tokių daug manipuliantų jos gyvenime. Dabar žiūrėk, Elina, kaip duodam tie manipuliantam visiems per mėsmalį? Kaip duodam smūgius didelis, Elina, kad jie atsilošia visi ir dingsta nuo Jurgos. Tai dabar gerai, dar tada pažiūrim, Elina, ar vat kas jos čakrose yra ir yra smalos, ištraukiam visus čakrus smalą. Nusirbėm, išmetam, pripildom šviesą, pripildom saulės energiją, duodam stumoklį, atstatom visus meridianus. Pramušam, dabar įsižeminimą jinai padaro, mergaitė. Su kosmosu susirinkė. Donutas, kaip jos atrodo? Išsukiotas, kaip pat būtų, žinai. Kaip mes gauti, žinai, taip užsuspaustas, ne, taip ir paliktas. Tas donutas irgi taip perverštas, tas maltas. Atstatom visus. Tiesiog, kai nesusijungi. Visus raišius atstatom į pradinę padėtę. Ir dabar tada pasižiūrim. Gerai, tada iš lūpų visokių išeina, iš tų struktūrų visokių. Bet kur tik tai Jurga būtų pastrygusi, mes iš visur dabar surenkam. Ja, tai.
jinai save susirenka, mergaitė. Grinai save susirenka, nes išmėčius pati save atrodo. Tai kokie žinai atrūbus atiduodė išmėtę, ne? Olina namuose pasie nieko nėra namuose kambariuose tenai, kodėl kai tik kiaušinį padeda valyti su kiaušiniu, pradeda pilti. Ja, demonai. Čia demonai ir portalai, nu tai duodam smūgį ir tenai išiškinam visus ir žinai, tas mintis negatyvės nukabinam nuo sienų ir nuo visos energetinio lauko pačių namų. Nu, kviečiam zonų. Tai vaizdas, kaip žinai, ją taip ir stebė, ne, kiekvieną žingsnį ją stebė, taip ir atrodo. Nesijaučiu jaukiai savose namuose, nors nai ten karalienė, sakykime, namų, ne? Von visi, von balvon. Vat, ne, tas bavęs, to žinai, vat, ne kad stiprybės, bet, kaip, sakykime, taip jaučiasi tokia gležna, ne? Nu, reikia biškį balsą. Tikrai, va, reikia su jais taip pat balsą pakelti, ne? Nu, jau, nu, ten reikia reikti, ne? Bet tiesiog, kad ir mintysė, tiesiog, nu, neaišrykit, nu, aš čia esu savo, vat, Taip. Su eterinės erdvės valdovė, ne, ir čia jūs mane knyskit, na, jau viskas neber vietos, visu. Aš esu... Vat, ir tai, tam spaudimui tavo ten irgi nusileidžia, ne, nes tokia, nu ta, per tos gyvenimus, ne, tiek, tai iškentėjo, kad jinai tiesiog nusileidžia viskam ir bijo, ne. Dabar dar egregorus, net lėžui sustimulė, ala. Egregorus. Net egregorus dabar dar nukertam visokias religijas, krikštynas, daktarų, vergovės, Vatikanų, kažkokių tai archyvų, archyvacijų, programacijų, globalinių kontraktų, matricinių kažkokių pasirašymų, ar tenai karminių, žinai, vartų, sansaros visų. Viską, kas yra negatyva, vibruoja, viską mes dabar keliam ir jei keliam dabar dažnius. Skaičiuosi nuo 3-1, kaip aš sprogdinsiu Aliną, dabar jinai kelia tiesiog stumoklį duoda ir šauna per viršų galiu. 3-2-1. Gerai. Gerai, kviečiam Zanriuką. 3-2-1, susijungsiu Zanru. Labą dieną, Zanru. Labas. Nu, tai mūsų Jurga, iš kur bus? Indinė. Undinė, ką Undinė daro, ką jos avataras veikia, kuo užsiema? Harmonizuoja. Harmonizuoja, kaip jinai dirba su tavo harmonizavimu? Su savo čakam. Aha, kurios visos dabar juodos pajudysios. Išderintos. O tai kaip suprasinai harmonizuoja, tai jai dabar persuktas visas procesas, vadinasi, tai. Nebe harmonizuoja, dabar sugeria kaip sugertukas viską, ne? Tai. Atvirkščiai, nu viskas aišku. Tai būtų išsikimšė filtrai. Aha, reikia prakapštyti. Kiek dabar jinai atliko mergaitę reinkarnacijų 3-2-1? 2000. 2000, aha. Supratau. Jinai yra labai emocionali ir jinai jautri yra kaip būtybė, ar ne? Viskas sugeria. Viskas sugeria, mergaitė. Gerai, Zanru, viskas aišku, važiuojam dabar pas jos avatarą. Ačiū labai tau už burbuliuką. Geriau nuris negu argumentuos. Ne, jeigu pradėti, reikia mokintis argumentuotis. Bent jau su savim, kai kalbi, žinai, prieš veidrodį. Gerai, ačiū, Zanru, lėkiamės. 3-2-1. Burbuliuką integruojasi, lėkiam pas undinėlės avatarą. Kur jos avataras? Tai. Kaip jin atrodo, papasako. Kokias taip, nuomiai. Lik ir žydra, lik ir mėlyna, lik ir žalsva, tokios spalvų vienoj vietoj. Taip atrodo, taip įdomi, jos čakras atrodo, kaip, kad, žinai, būtų supinta, žinai, kaip plaukus, kai supina, taip, eglės, taip, va, tokio, taip, eglė, taip. Nesupinta, bet taip čakras, jai taip atrodo, taip persipina tokios, bet taip energijos, taip srautai, taip, ne, važinėja. Čia tai vaišas, tai srautais tiesiog. Čia būtų generatorius apie pulsuojančios energijos, ne, bet taip. Labai daug energijos. Taip energetiškai varo, kaip žinai, vat, atomai varo aplink. Ten neutronai, protonai, fotonai visi, ne. Taip. Taip jai, tos čakros, tai varo, čakros, tai užsidegusios, bet tie tokios linijos, ne, kur susijungia, vat, taip, suprantu, cirkuitai, va ten. Šitie pulsuojantis, tokie važinėjantis. Tokie raišė, aha, važinėjom. Tai dabar mes jos paprašom avataro, Alina, kad suderintų, suharmonizuotų pačią Jurgą ir jos vaikučius ir vyrą ir visą šeimą.
kas vyksta. Kaip jin dabar pačią Jurgą suharmonizuoja. Dėl tos bulimijos, dėl visų patologijų, mes norim, kad atsistatytų pilnumoj jos energijos, natūralios, prigimtinės energijos, kurios buvo iškraipytos viruso. Na tai visų pirma, jinak prieina, jinak kažkaip rodo ir vyra jos. A tai čia tarp jų, tarp pusavę kažkokie, tai nežinau, nesutarimai, ar kaip vyras ir moteris, ne? Nežinau, ar nebėra tos meilės potraukio, ne? Ar net ir to seksualinio potraukio nebėra, bet jis rodo tiesiog tą gimdą, atgimdą, vyrą. Ja. Ir kaip jinai, žinai, bazuojasi su tą informacija, ką jin vibruoja iš kitų ankstesnių gyvenimų, aišku, dar sakym, dar po vaikų vėl viskas pasikeičia, ne dar labiau. Tai atrodo, kažkaip problema vat, yra nuo gimdos. Ir tas visas savęs graužimas, ane, kažkaip atrodo nuo gimdos, nuo moteriškumo, kažkaip, nežinau, į moteriškumas ir tiesiog tą moteriškumą jinai neakseptuoja, ne? Nu, tai reikia dabar tvarkyti čia viską. Prašom avatarą atstatyti, sutvarkyti. Ir taip pat vyrus, ryšį su vyru. Ir libido, ir seksualinę čakrą. Ir filtrus visus. Tarpusavį susikalbėjo. Taip. Kaip Jurga pati jaučiasi va dabar savo avatarą matytą? Tokie kaip, kad žinai, karščio bangos tokios taip muša. Tai cirkuliacija tą visą jaučia. Šiaip tai šypsosi, laimingesi, nes visą hipnozę buvo nuliūdus. Mažutė. Liūdna tokia. Bet bent jau parodo kažkokias, tai žinai, vat, emocijas. Jau... Grinai emocijas išspaudus visiškai. Susipakavusi visiškai, nai. Viską užspaudžia. Ir džiaugsma, ir ašaras, nu viską tiesiog užspaudžia, ne? Ir vidui plyšta. Gerai, dėkuojam avatarui labai tada. Griebėm Jurgą už rankos ir nešam ant to kalno. Duokiai tą, duokiai smūgį į nugarą, kad iššoktų viskas ir kad jin ant to kalno išsiriektų ir paleistų viską. Taip. Ant mūsų. Nu, žiūrėk, kaip didelė plokštė tokia išbėgo, žinai, iš, nu, iššoko iš jūs. Va, matai, spaudimas kažkoks, ane, ne? Nu, va, kaip gerai, nu, va. Mūsų tas didelis, sakykim, jos dydžio, va, toks, ane, tokia plokščia, taip iš pilvo, iš gerklės, sakykim, dos, va, taip užimė šitą, bet tokia, grinai, va, 1,60 m, sakykim, ta toks, sakykim, plokštė kažkokia, bet stačia tokia, žinai. Va, matai. Iš šoko, taip energetiškai, grinai. Labai gerai. Tas kalnas labai fainai čia. Gerai, tada grįžtam tada, aha, į eterį, į tą, į žemės erdvę grįžtam. Ir dimensionalinę harmoniką sujungiam. Kunkurežinė liauka trečią akį širdį, integruojam undinės DNR. Limitus, limitavimus, nemeilės savo, nepasitikėjimus, gėdos jausmus, drovumus, visokius ir taip toliau. Viską dabar kaip šluoja viską ir prisipildo meilės savo. Finansinė matrica kaip atrodo? Šiek tiek skylėta. Atsistato į pradinį padėtį tvarkingai, užsilopam, užsukam auksinę energiją, atsidaro daug kelių galimybių. Klausia, Lina. Kas tai? Jinai klausia, kokia jos sielos misija. Pirmą savę susitvarkyti, žinau. Taip, taip, tai aš taip pat norėjau, ką tai sakė, bet pasakyk greičiau žmonė. Nes aš tik tokį vaizdą matau dabar, jas ne apie misijos galvoti, jei ant tiek reikia išmokti paleisti emociją, dirbti su visu šituo.
Taip, su savim dirbti, nestiprinti save, tiesiog už save pastovėti. Ir... Taip, taip. O tada jau misija. Nenupyti visko, ne? Nesileis manipuliuojimai, tiesiog pastovėti už savo nors, už savo žodį. Ne? Nes misija, kaip, ir, kaip atrodo žmonės, kai kurie įsivaizduoja, ne, kad misija būtų kažko kito, ne? Bet gali būti misija net ir dėl pačio savęs, ne? Tiesiog misija, nu, kaip ir sakai, susitvarkyti su savim, ne? Taip. Tiesiog, kai susitvarkai su savim, tada jau žinai, nu, kaip ir tavo misija, čia sakykime, ne, net susitvarkyti su savim. Čia irgi yra didelė užduotis, ne? Taip, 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 taip. Nes supranta, Lina, jeigu jinai yra harmonizuotoja, tai va, jinai, kai susitvarko save, jinai gali atlikti labai daug. Taip, ir aplinkį... per save. Bet dabar jinai... Ir kitų, sakykime. Taip, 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 taip. Ir kurį to paskui, kai pasikelia savo vibracijas, jinai automatiškai pasi atsidaro kiti keliai, kiti horizontai, norai atsidaro, jinai pati jau žino. Dabar jinai nežino, nes per kitą prizmę žiūri. Tai vat visas šitas prizmės negatyvo, nepasitikėjimo, savęs peikimo, čia visą šitą demoniną mes uždarome, Alina, iš viso ištrinam iš mentalo šitas plokštelės. Mhm. Užsuktas, supranti, tai va. Gerai, nu ką tada. Aha, ir išmetam visą šitą savartiną ir visas manipulacijas nukerpam. Eina dabar į džakuzį, pasiema visą savo gražią šeimą. Ir kągi, Jurga nori pasakyti savo pačiai, vat ką jūs pasąmonė nori perduoti. Sako, jaučiuosi naujai atgimusi, pronaterinė ir dvėliktais. Kaip dabartinis, sakink, jos vaizdas, jai labai patinka, toks tvirtesnis, ne, užtikrintinesnis. Mhm. Sako, tą reikės išdirbti fizinį erdvį. Po truputį leisti integruotis. Bet reikia treniruotis. Ką šiandien aš padariau, kiek nuveikiau dėl savęs. Kūną reikia valytis. Po truputį nespausti savęs. Bulimija turi irgi susitvarkyti. Nes kai tik informacija integruosis ir išsitrina tą seną informaciją, kuri rezonavo ir iššaukė šitą patologiją, tai va dar visas patologijas, Alina, nuliuom. Visą patologiją archyvą išėmam. Ir tada nebėra su korezonuoti. Ir mentalinė spinta. Taip, taip, taip. Tada nebėra su korezonuoti, tada viskas eina smūtų. Tai va. Sėkmės didelės, Jurgite, ir Jurga, ir šipsokis daug. Šipsokis daug. Ir šipsokis ir dėkok savo pačiai, kokia tu esi nuostabi būtybė. Kokia tu esi nuostabi būtybė. Ir laukiam pokyčių. Ačiū, Alina, nuostabi hipnozė labai, bet bus uždara, man atrodo, žinok, nešė, žinai, tarp kalbėjom ten apie tą. Tą sensą, žinai, net nutraukiam. Štai tai uždara. Aha, gerai tada, Aliniukas, ačiū.